Naktis bus mažai debesuota, tik Dzūkijoje debesų gausės. Kritulių nenumatoma. Oro temperatūra nuo 2 iki 7, šiauriniuose rajonuose iki 10 laipsnių šalčio. Rytoj dieną daugelyje rajonų pro retus debesis švies saulė, bet apsiniauks pietryčiuose, Vilniaus apskrityje ir Dzūkijoje. Kritulių tikimybė maža. Vėjas šiaurės rytų 8-13 metrų per sekundę. Numatoma 2-7 laipsniai šilumos. Savaitgalį vyraus panašūs orai, o naujos savaitės pradžioje lietūs ir sniegas.